Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinis neskaitytojai. Pradedam filmuoti, kol Gedimino žmona nepradėjo gimdyti. Žodžiu, situaciją turim tokį. Tai, sveikas. Labas. Kaip gyvenasi Panevėžyje? Be didelių intro, nes suprantat, dabar esam tokiai situacijai, kad laukiam skambučio. Jo, sėdim ant laukimo ir mes. Nieko, viskas super gerai. Žodžiu, tas miestas, viską yra, ko reikia. Tai man užtenka, žmonai užtenka, šeimai užtenka. Tai... Komanda gera, salė gera, viskas gerai. Tu pas pabos, nes šiaip negalvoji, kad gali toks nematomas biški būtų Europo kapo lygio komandų rinkoje? Ne, tai toks ir buvo, kad gal aš ir žinau, kad nesu matomas tiesiog. Mes su Martynu ir esam ilgą laiką pažįstami nuo ryto laikų, tai mes susirašėm, susikalbėjom. Tai jiem viskas tiko, man viskas tiko, o ateiti Euro kapo buvo, kaip ir sakiau, kažkuriam interviu sakiau, tai... Turi save pasižiūrėti, ar jeigu ateisi tokiu, imkim, Euro Cup ateisi ir tu matysi, kad tau nieko nesigauna, tai jau turi tą mintį išmesti apie aukštesnį lygį ir turi ar tarp pačio Lietuvoje likti žaisti tiesiog ir viskas. Bet kol kas viskas gerai, rezultatai geri, pergalės geros, tai džiugu labai. Su Martynu šiaip urliu ryšį palaikėt per tavo visą, gal ir ten, nežinau, reabilitacijos prie... Nu šiaip, nežinau, jūs kiek ten tokį ryšį turėjot nuo tų ryto laikų? Mes... Taip kažkaip nepalaikė, mes gal pradėjom truputėlį, aš jam pats atblikti, kad atsiminu, kad pirmas parašiau tokį labiau, kad kaip kas viskas, kaip Panevėžys. Mes su Martyno broliu gerai sutarėm, tai su Martyno broliu bendraudom gal. Bet paskui aš jau kaip buvau Bosnijoje, jau galėti, mes irgi truputį susirašėm, tai jo vasarą jau, turbūt jie su Nenadu pakalbėjo, tai turbūt tiko viskas irgi. Ir manau, neprašovė, kai sakant. Kaip šiaip tas Lietkabelio kvietimas atrodė, kaip tu reagavai ir, žodžiu, ar nustabai biškėti? Ne, tai jau po Bosnijos buvo, tu keletą komandų ir iš Turkijos buvo, bet ten reikėjo laukti, ten, žinot, ten tos infliacijos su ta lyra, ten tų žalių šviesų neduoda, ten laukia visi, tai... Tai jo Martynas, jis man vienas iš pirmųjų paskambėjo, pasikalbėjom, pasiūlė susitikti. Nu, susitikom, apkalbėjom, susidėliojom, viskas abiem tiko ir tiesiog liko tik detalės, susidėliojom ir viskas. Šiaip man atrodo, kokie optimistai žmonės be būtų, tai kaip tu loši dabar, visiems turbūt sutikime, na? Nu, dabar prasme, būkim vėlni, bet teisingi. Girdėjau. O tau pačiam, tu pats save stebini kažkiek, kiek tau pavyko po dviejų metų nežaidimo į tokį lygį sugrįžti lošti? Gal, kaip esu irgi sakęs, kad man gal truputį lengviau dėl to yra, kad nu, aš niekada nebuvau kažkoks atletiškas žaidėjas, kuris ten bėgdavo, šokdavo, o tiesiog viską darydavo protingai su galva, tai, kad sumetimas yra, tai gal buvo dėl to lengviau greičiau atsistatyti, psichologiškai ypač. Bet kad stebina, ne, aš visą laiką, žinai, jeigu kaip linkui tavim niekas nebetiki tik artimi žmonės, tai, žinai, tada jau reikia labiau ir savim tikėti, tai jeigu savim irgi nebetikėsi, tai, nu, net nebandyk tada ten žaisti ar ką, aš visą laiką savim tikėjau, nepraradau vilties, kad ten visi kalbėjo, ten 80% netiesos kalbėjo, bet, nu, žinai, mes mėgstam tos melus kleisti kaip žmonės, tai, sakau, svarbiausia savim tikėti, čia kiekvienam žmogui yra tas galioja, belė kurioje situacijose, tikėk savim ir viskas bus gerai. O kas tave motyvavo šiaip dar atikėti savim? Tu tikrai galvoji ir apie tai, kad gal jau reikia bint, kai jau ten dar kartą išsipiravai. Jo, tai buvo tokia. Kokia dar vidinė motyvacija radai tam? Ar iš tos meilės krepšinį, ar iš ko? Tai tiesiog, žinai, kad tavo darbas, aš nebuvau dar toks senas, dar buvo, net nebuvo su jie 30, tai dar, žinau, čia yra 5-6 metai, kurie dar gali būti su krepšiniu. O ta motyvacija tai buvo, nu, tai artimi žmonės, tėvai, draugai, žmona, kurie buvo visai šalia, kurie palaikė ir tikėjo, kad tiesiog tikrai sugrįšiu ir net nebuvo minčių, kad tiesiog gal savi kartais būdavo, kad atsiguldavai į lovą, tiesiog pagaliau sėdėdavai iki ašarų ir galvoju, viskas kabinsiu kėdus, bet praeina valanda ir galvoju, nenusikalbėk, tai čia ne tavo, žinai, ir vėl stoja ant kojų, viskas. O tos mintis, po kokių epizodų būdavo po to sunkios reabilitacijos kažkas, kad tu pabandydavai sportuoti ir matai, kad tavo forma... Kartais būdavo jo, kad sportuojam, atrodo, va, ir Kaune su Petru Mikučioniu dirbom, ten jau štangą pradėjom vaikščioti, atrodo,
tą koją viską darom, bet nu, nei vieno kažkokio, kad skaudėtų raumenį, atrodo, tiek jau dirbom ant to raumens, nu, jokio jausmo, atrodo, jis kaip negyvas, taip negyva ta koja atrodo. Tai va, po tokių va būdavo sunkiausia, o paskui jau kaip biškį priekį jau kažką pradėjom daryti, jau tik, kad tas raumuo kažkiek skauda, kažkiek augti pradėjo, jau tas lankstumas kitoks. Tai tada toks vėl spyris, kad dar, ir, nu, taip ir po biškį. Buvo daug tokių žmonių, kurie tau, vat, tarkim, prieš metus sakė, nieko gero čia nebus iš tavęs, dabar sako, o, maladės, ar tai čia, tai čia mūsų pas mus, nu, tai čia pas mus visą laiką būdavo, tai, žinai, čia, ar vienas, ar aš, ar komanda ten laimi prieš kažką, va, čia kokia komanda, o paskui pralošk vieną, dvi varžybos, aš sakiau, kokie jie blogi, nu, taip yra toks dviveidiškumas, bet tai aš manau, tai yra kiekvieno žmogaus tas toks mąstymas, jie tom gyvena, tai visokių reikia, aš sakom. Kokia šiaip stadijas prie tos porą metų nežaidimo praėjai savo savijautos visos vidinės? Pataisysiu beveik 3 metų. Beveik 3. Nu. Ga, žiauriai daug. Lygiai tai 2-8 kažkur buvo. 2 metai, 8 mėnesių. Žiauriai daug, ta prasme, čia po tiek laiko grįžti, tai atrodo, nu... Nu jo, aš atsimenu tas pirmas varžybas, kai buvo, tak, kai Šiauliuose tik pradėjau, ir pirmas varžybas kaip tik buvo, man atrodo, prieš Lietkabelį. Mm. Tai toks įdomus jausmas buvo, toks, tai bėgti ir mesti, tas, kad ir ta arena, tai keistai buvo, bet viskas susitvarkė, viskas tik tai turėjo susidėlioti. Iš tikrųjų ir ta postinė padėjo daug, kaip kiti sako, kam jis ten išvažiavo, kodėl jis ten išvažiavo, kam ten tokį lygį krepšinį važiuoti. Nu, kai tu vis tiek esi kažkur žaidęs, aš nevažiavau ten dėl lygio, aš važiavau ten dėl fizinio pasiruošimo. Aš žinojau, kaip turbūt visi žino, nuvažiavusi Balkanus, kokios yra treniruotės. Tai man to reikėjo. Pas mus paskiaudatos atėjo tas treneris, kur, nu, ryte vakare 3 valandos iki skausmų nuo kojų, iki galvos. Tai ir man to reikėjo, tas man labai daug davė. Tai aš, gal 2 mėnesius tai pavarėm, aš tada jau tas kojos tokios atvirtėjusios. Dėl to jau ramiai galėjau čia va grįžti, jau galėjau bandyti. Tai aišku, ir vasarą pasportavom, čia reikėjo dar biškį ir prieš sezoną va su mūsų fizinio rengimo treneriu darėm. Ir viskas atsistatė, aišku, dar nebuvo taip, kai atėjau, kad čia būčiau 100%. Dar mes ir kalbėjom ir su Dariu, ir treneriai matė, nu, sako, dar reikėsim biškį laiko. Nu, kad sugrįžtų tą jau savo, kurią gali pasiekti tą sportinę formą. Nu, kad dar 2-3 mėnesiai tokie sunkesni buvo, paskui viskas jau ir psichologiškai, ir fiziškai buvo, viskas jau super. Manei, kad tau Šiauliuose per mažai bus to biškį fizinio darbo, kad greičiau atsigautum? Šitą nedėkim, nesakysiu, aš šito prie interviu čia. Palikim šitą klausimą ateičiai. Ai, nu, drug dar tiek žais Šiauliuose, ne? Nu, ne, palikim. Ne, tiesiog, nu, vis tiek yra vienas varžybos, nėra tokio, yra treniruotės, mes žinom, ten Lietuvoje nėra tų treniruočių tokių, kad, nu, taip jau užtenka, ir viskas yra gerai, bet tie, kurie nori ten, ar yra, kaip to pasakyti, ar jaunesni, kurie nori daugiau to darbo, tai jie turi papildomai, aišku, dirbti. Vis laikas aš galėti papildomai dirbti, bet kai kartais tu ateini ir žinai, kad tu atidirbsi treniruoti, tau bus per akis, tai lengviau truputį būna. O Lietuvoje vis tiek dėliojasi varžybom, dėliojasi, kad ten, kaip iš Šiauliai žaidžia, dabar jau žaidžia 2 varžybas, žaidžia po 1 varžybas, tai vis tiek tau po varžybų ten ar 1 ar 1.5 laisvą būna, paskui vėl, kol įsivažiuoji, ten daugiau krepšinio viskas, ne, jie jau per sezoną užsikrauna, paskui jau vis tiek nebebūna tokių treniruočių. O ten važiavau, ten jau pas mus taip jau, sakau, aš man net pačiam buvo keista, kad tokia atsinuodė, aš jau net kartais sakydavau, gal užtenka, nes, atsiprašau, kad, nes, nu, jau būdavo tas, kad jau, nu, sakau, atėjini 9-ąją treniruoti ir nuo patyto žaidė 1-1 per visą aikštelę, nu, čia yra man buvo neįtikėtina, bet prisitaikiai, pripratai ir jau, ir netgi tenais būnant jau pačiam galėjau, jau jautėsi, kad jau tas kūnas nebe toks, koks buvo jau. Ir tas man tikrai daug davė ir sakau, kaip tie klausimai visi buvo, kam ten važiuoti, dėl, tai gali pasakyti, jis ten nevažiavau, ne dėl kažkokių pinigų, ten ne kažkokio lygio, tiesiog važiavau, kuo stipriau pagerinti savo fizinę savijų, tai viskas. O tau, sakykime, okay, ne traumo metu, ne atsigavimo metu, tau patinka tokios sunkios treniruotės, ar jeigu nereiktų tai tiesiog? Tikrai ne. Tada galėčiau eiti Šiaulius ar eiti. Ne. Pašešku tada jau galima. O, pašešku, man tai tinka, aš toks esu labiau lengvesnių treniruočių mėgėjas, aišku, jeigu ten vienas varžybas savaitę ar tų kelionų nėra, tai gal ir daugiau norisi pasportuoti, bet čia būnant Panevėžy, tai, nu ką, yra 2 varžybos per savaitę. Jeigu vienas būna, abi dvi būna išvykoj, tu turi keliauji, tai
O dabar žinom, kokias kelionės yra per tas koronas, visokios persėdimai, tikrinimai, ilgos ilgi skrydžiai, ilgi prieimai prie tų skrydžių. Tai tų treniruočių ir šiaip nėra kada daryti fiziškai, nes mūsų ir treneris, ir fizinio rengimo treneris tikrai dirba superinį darbą, yra visą laiką komunikuoja vienas su kitu, dėlioja planus kaip tik tais, kurie mažiau žaidė, biški daugiau plat pasportuoti, kurie daugiau žaidžia, duoti biški mažiau pasportuoti, tiesiog tokį, palaiko tokį, kad visiems būtų labai gerai viskas, ir kad palisėtų, ir kad pasportuotų. Tai dėl to, tai jo, kas su treneriais Panevėžio, tai labai labai super, labai esu patenkintas, ypač trenerių darbų. Apie bosniškas treniruotės, šiaip ką dar gali papasakot, be to, kad va, vienas prieš vieną bėdėdavo ten ilgą laiką, kuo dar išsiskyrė, ko europietiškam tokiam aukštesnio lygio krepšinį? Kas išsiskyrė, kad ten daugiau, sakau, būna tokių tų bėgiojimų, negu tų taktikų, kaip daugiau visi ant taktikų, 5 prieš 5, o ten daugiau visokie vienas prieš vieną, 3 prieš 3, 3 prieš 0, aišku, ir čia visokių būna, bet ten toks daugiau buvo, kad tikrai pasiruoši fiziškai, aišku, truputėlį galą jau ten irgi, jie negalvoja, kad mes jau dabar vėl žiūrėjomis iki negaliu, ten lieka mėnesis iki tų play-offų, ten va, atleidžia viską, tos treniruotės lengvesnės ir biški to laisvo laiko daugiau. O aišku, dar reikėjo ir serbiškai, štai yra, atsiprašau, labai reikėjo išmokti jų kalbą, nes treneris visiškai angliškai, nei bum-bum nebuvo, yra gal 2-3 žodžiai, tai aš pas vieną žaidėją, pas kitą ką pasakė, kaip sakyt, ką daryt, kur čia. O tai vertėjo, jo čia nebuvo nieko? Nu, ten toks vienas buvo irgi, tai visai nieko. Ar kaip išversti? Bet tai ten vienas stovi ten, kitas ten, tai aš ten neprilaksysiu iš vieno galo, kitą ką pasakė, tai eini pas vieną žaidėją, pas kitą. Tai pas jau kažkaip galvoju, kiek aš čia vaikščiu, nu, pradėjau mokintis tuos visus krepšinio, kad nu ką, nu, tai galim sakyti, ką jis įsakydavo, aš viską suprasdavau galia, jau man nebereikėdavo, kad man verstų, jau kaip ten pasakyti, iki apačią, reikia patarykų užtvarą, ten nu, skaičius visus kokius derinius darom, nu, nebereikėdavo tokių jau, tai čia tas minimalus pliusas, gal žinai, išmokt kažką, tai. O šiaip žmogiškam bendravimui nėra, kad trukdo komandos, bet, ta prasme, norėtum gal su treneriu kažką pašnekėti, tu neturi normaliai. Tai tiesiog pasiėmė vieną žaidėją už rankos, kuris kalba angliškai. Ne, nu, kas belieka, taip ir būdavo. Nu, ką. Direktoriai irgi nekalbėjo angliškai, direktorius tik žmona kalbėjo angliškai, tai visi susitikimai tik direktorius ir žmona būna. Taip jau yra. Ne, tai jau. Bet prisitaikai prie to visą laiką, žinai, prie visko turi prisitaikyti. Nu, aš žinau, koks man tikslas buvo nuvažiavimo. Tiesiog buvau, prisitaikiau ir viskas. Bosnijoje tas gyvenimas, tau buvo, manau, išnetėjo mano sezono metus, čia visai čia faina, nueini pavalgau už ten pitaką Bosniją. Jo, šiaip... Gyvent gera vieta. Jo, šiaip pragyvenimo lygis labai mum požiūrė europiečiam, tikrai ne. Ten kažkaip mes nekartą pastebėjom, kad pigiau yra... Yra pigiau nueiti kavinę pavalgyti, negu nueiti parduotuvę apsipirkti ir pasidaryti valgyti. Tai tas va labai buvo keista, bet aišku, nu... Bet daug tokių šalių yra, kur brangiau, kur pigiau, tiesiog, bet šiaip, viskas ten normaliai, aišku, ten, kaip, nesakysiu prieš kameras, ne kažko, kad ten nepeiksiu, aišku, yra daug geresnių vietų, bet, nu, taip sutapo, kad ten atsirado, prisitaikė svarbiausia. O jų krepšinis tau kaip? Nu, tas jų krepšinis ten toks, taip irgi, pasakyti, įdomiai toks, nu, visi ant to žaidžia, ant to fiziškumo bėga, daužosi, nu, grynas Balkanų krepšinis toks yra. Aišku, tik tas, kur aš jau būtent yra tas mažesnis gal lygis IQ, bet tas pats fiziškumas, jis sako, jie visi bėga, daužosi, meta, lipa ant galvų, nu, va, tokie jau ten visose lygose, manau, taip yra. Taip pat kaip tas Arabo pirmojo lygoje žaidėm ir su Partizano žaidėm ten ir su Splito, viskas tas pats, tik tais, Arabo pirmojo jau ten jau daug tvirtesnė, tie kūnai daug tvirtesnė, ten dar labiau visi tą tokį fiziškumą duoda. Tau pačiam tas jų lygis nenervino? Ta prasme, kai tu nepaisant to, kad ir grįžai iš jų, tarkim, buvai fizinės formos blogos, bet, nu, ta prasme, jo, galva tai, tu visą laiką turėjai, tai, tu nepažatei to. Tai va, pradžiai gal tas labiausiai ir toks sunkiausiai buvo, sveikosios prisitaikyti prie jų to tokio, to nemąstymo tokio apie krepšinį, toks atrodo, jie žaidžia, tą fiziškumą duoda, turi, bet va kas, tokį, nu, kur, kad nusiramint, pagalvot, kaip susūt geriau, kaip ką padaryti, jie tokie nelabai. Tai va, prie to teko sunkiau prisitaikyti, bet aišku, su laiku prie to prisitaikyti. O tu šiaip pagalvoji, man atrodo, tu iš Šiaulius, kad atvyktum pas, ane, prašėjusi, kaip skambinaisi. Jo, aš kalbėjau su nežinau, kam aš paskambinau, man atrodo, aš paskambinau, kas dabar buvo direktorius, mas. Mindaugas dar, man atrodo, buvo direktorius. Jo, aš su Mindaugu parašiausi, man pat mes ir su Antanu pakalbėjome, ten nebuvo problemų. Kaip tu apskritai pajauti, kad va dabar yra tas laikas, kai man reikia jau kažkur prašytis, kad nu, nebegaliu individualiai tik tai dirbti?
Tai jau šiuo tada aš jau kaip pradėjau, aš tik tais tą vasarą, aš tą vasarą mano buvo tik tais pirmas bėgimas prie Šiaulius, kai buvo ta vasara, nu tais metais, kada aš atėjau Šiaulius, tai vasara mano buvo pirmas krosas, gal man atrodo Liepos gale, tik tais mes gerai turėjom su tokiu treneriu Vaicekausku, jūs esat girdėję, tai jis visą laiką rengė stovyklas Nidoj. Ir jis sako, gedai nori, važiuojam, pasportuosim, žinai, dadėsi kažkiek, tai. Aš ten nuvažiau 2 savaitės, va ten pradėjau kažkiek, aišku, aš jautau, kad ne taip dar bėgasi, dar reikia. Ten pradėjom, grįžau į Šiaulius dar biškį pradėjom, nu ir tada supašnekėjau su Šiauliais, kad jau žinau, kad dar ne taip, bet kažkur reikia dėti tą žingsnį, jeigu dar lauksiu, nu nebėra ko laukti. Nu, tai tas buvo pirmas žingsnis nuo ten, jau žaidė, aišku, dar visi mato, kad bėgi ne taip, dar ta koja silpnesnė, tai tada gavosi, kad jau dar žinai, kad tau reikia dar dirbt. Lietuvoje tos buvo prasidėjusios pandemijos, tai žaidžiam, tai namuose 2 savaitės, tai vėl. Nu ir aš supratau, kad man tas treniruočių nebuvimas, nu man visiškai yra neįnauda, nu aš turėjau kažką daryti. Ir aš taip nusprendžiau, kad su važiuojam ten tų koronų ten nieko nebuvo, ten niekas nieko nebuvo, ten dirbi ir viskas. Ir aš tikrai nesigaliu savo to sprendimu, nes jis man asmeniškai labai daug dadėjo fiziškai, o ko man reikėjo tuo metu. O tas pirmas skambutis, vat, kai turi pribręsti, ne, ir pasakyti, kad nu va, siūlausi ateit padirbti, žinai, tau sunku buvo tą pirmą žingsnį padaryti? Aš tau, pas mane kažkaip tokių baimių, tokiam dalykam nėra, tiesiog, aš ten, aš ir tą patį... Nėra, kad, tipo, ai, kaip aš čia prašysiu, žinai, tai aš ir Antanas Sveika mane žino jisai, mes nuo vaikų metų viens kitą žinom, Mindaugas Žukauskas, mes irgi pažįstam, dar žaidėm, jeigu neklystą, esam kartu, manas dar žaidė, kol aš jaunas buvo kaip iš Šiauliuose, tie patys savininkai, direktoriai, Artūras Naciskas ar Tomas Balčiūnas, kuris irgi žaidės, tai visus žinau, visi yra pažįstami, tai nemanau, kad buvo kažkai didelė problema, tiesiog pasiskambinu, pasikalbėjom, jiem tiko viskas ir aš dar manau, tuos 2 mėnesius ten, kur pas juos buvau, aš labai neblogai dar jiem ten ir padėjau tas, kiek ten galėjau, sta vieną koją savo. Nu, tai aš atsimenu, kad dar gailėjasi, ja, kad išvažiavai. Nu, taip gavosi mane, aš pasirinkau, žinai, aš dažniausiai taip yra, pasirinkau ten, kur galvojau, kad man bus geriau tuo metu. Ir sakau, ne dėl pinigų kažkai išvažiuoti, žinai, ne dėl kažko, tiesiog buvo tam, kad reikėjo tiesiog. O ta vasara, aš jau dirbau kažkokių komandų, kurios domėjosi, kad gal ateik pasižiūrėti, čia gal pasportuok, ar visai buvo nulis dėmesio? Iš Lietuvos tai nieko nebuvo. Visiškai, kiek aš atsimenu, tą vasarą tikrai nieko nebuvo. O tu turėjai kokį planą, nu, va, tarkim, manęs kitų Šiauliai, ne. Kam toliau būtum skambinę? Ne, tai agentas dirbo, aš turėjau, buvo ir iš užsienio, bet aš dar žinau savy, kad nebuvau pasiruošęs. Ir žinau, kad vis tiek būtų atsiradę kažkokia komanda kažkur, tai kažkada kaip ir ta Bosnija atsirado ta tampa. Tai... Bosnija tai jau atsirado, kai jie pamatė, kad tu biški judi kažkaip. Ne, tai ten ta Bosnijos komanda tokia, ten ir mano agentas yra tiesiog daugiau tų žaidėjų, ten jis tokius iš jaunimo siunčia, tiesiog ten nebuvo taip sunku, manau, įeiti jie. O taip ir būčiau kažkur laukęs ir važiavęs, kažkur vis tiek būčiau važiavęs. Nebūtum čia kažkuriam Lietuvos treneriui kitam skambinęs? Ką aš galvoju, ten Virgiui? Nu, tai va, Virgiui galbūt nepasikaš. Žinau, kad pagalvoju, ai ne, Virgis man šią vasarą skambino prieš Lietkabelį, jo. Kalbėjom su Virgiu šią vasarą. Kam tik neskambino Virgis šią vasarą? Virgis skambino, jo. Ką sakė, ne, nu, ką planuoji? Virgiui irgi didžiausia pagarba, tai mano treneris, tai žinai, ne vieno blogo žodžio. O Virgis, aš atsimenu, yra pasakojęs istoriją, kaip per paskutinės rungtynės tave MVP padarė, kai žinojo, kad tau ten kažkiek nedaug trūko. Sako kažkas ten, ai, tai jaunesni tegu pasiūlašė, ne, sako, šitam reikia pasiimti glaimą. Kažką atsimenu, žinau, aš ten, matau, mano paskutiniai metai buvo prieš rytą, kaip išėjau, jo, aš ten dviejose vietose ir pagal efektyvumą, man atrodo, ir pagal taškus. Tai Virgis jau žinojo, sakė, tegul pasidaro tą MVP. Čia mano treneris jau. Čia nuskambino, nu, tai jo, realikai, kur mano kvietimas į vestuvę, sako, tai pasimėčiau, aišku, reiks, kad atsiprašy trenerį, kad nesinčiau, kažkaip nepagalbuoju. Tai dabar ir krikštynas galėsiu. Labai krikštynas viskas, trenerį krikštynas busit pakviestas, tikrai. Va, užfiksuota, Virgis dabar žinos. Jo, gerai, mes kažkaip visko turėjom, viską praėjom su treneriu daug metų, kaip 3 metus, 3,5 jie pasvirgė, tai turėjom ir blogų, ir gerų dienų. Viskas buvo išėjo naudą ir man asmeniškai, ir prienam tiem patiem, kur mes pastoji treti likdavom, tik vienais metais 4 likom. Tai mano viskas buvo, ir salės būdavo pilnos, o dabar pasižiūrė tas pienų varžybos, tai moksleiviai keli pašaukė ir viskas. Tai va, o tau yra nostalgija tokio tipo prienų laikam, kad, nu, ta prasme, anksčiau buvo, vat, kaip sakai, komanda ten dėl 3 vietų pakovodavo, kažkas įdomesnė buvo, dabar prienas šitam... Aš kažkaip negalvoju nei apie prienus ar apie tas pačius Šiaulius, tiesiog, tai yra,
Tai yra jau jų ten darbas, žinai, aš turiu savo tikslus, savo darbus, kur mes turim komandose, tai o į tuos, ne, kažkaip nostalgijų tikrai, žinok, nėra. O apie sirgalius šnekant, pavyzdžiui, okay, jum kaip komandai yra skaudu, kad jum, nu, okay, nemalonu, nežinau kaip pavadint, kad nu, jūs gerai lošiate, ypatingai pagal savo galimybės, yra Eurokopo lygiai, nu, neteina tie sirgaliai į areną, nu, atrodo, tu, kaip, atrodo, ką tu jiem dar turi duoti, atrodo, rodo gerą krepšinį ir pergalės, nu, kaip jos dar prisikvies? Tas aišku, gaila, aišku, norėtųsi, kad būtų ta salė daug pilnesnė, tas palaikymas kitoks būtų. Aišku, mes kaip žaidėjai, ką mes galim pakeisti, mes, nu, mes taip parduodam ir visą save, ir rezultatai geri, atvažiuoja tokios komandos, ten tokie žaidėjai, treneriai, kur manau, kiekvienas net taip pasižiūrėti, ir kur manau, kad toks kaip Obradovičius, ar ten Zekas Lydį, ar tas pats Kevinas Punteris, manos daugiau Panevėžį nebesilankys, aš taip tokią mintį turiu, ar ten atvažiuos tas pats Badalona, kur ten yra tokie žaidėjai kaip Oribasas ar Ante Tomičius, tai, nu, O iš kitos pusės irgi nežinau, gal čia viena pusė tokia yra, kita, gal tos tokios medijos daugiau reiktų, tos reiktų daugiau, ar kvies daugiau jos, sakau, nežinau, neklausinėjau nei Martyno direktoriaus, nei ten kas dirba, neklausinėjau, kodėl taip yra, ten gal daugiau, sakau, reikėtų tokį plakatus kabinti, nes kai girdėjau, vieni nežino, kada varžybos, kiti nežino, kada, kiek kainuoja, tai iš tos pusės aš negaliu pasakyti ir nežinau. Gal dar daugiau reikėtų, gal reikėtų ten keliems žaidėjams ar nueiti ten vieną mokyklą, leisti mokyklas už dyką. Nu, sakau, čia aišku, čia ne mano darbas, bet aš tai tokias mintis. Gal bandyti daugiau tuos paskleisti daugiau, kad visko būtų, nežinau. O jūs patys tarp žaidėjų pasišnekat, kad, nu, dabar liūdna, kad va, ateinam ten štukytę, vos susirenkamos. Tai kalbam, nu, tai aišku, tai kartais ir pajokavim, lošiam, nu, bus šiandien 10 žiūrovų, žinai, tai aišku. Kiekvienam sportininkui tai yra, nu, yra daug didesnis kaifas žaist pilnoje arenoje, negu žaist pustušioje arenoje, žinai, ar ten žaidi prieš tokias komandas, kaip ten Ryta, Žalgiris, Partizanai, Badalona, tai ir ateina tau 1000, o kur atėtų 6000, nu, tau atmosfera, tau ant kiek didesnis kaifas, kai ten tos varžybos, ten visi reikia palaiko, čia, manau, kiekvienam sportininkui yra tas. Nėra, kad gal ne iki galo ir jaučias, kad ta namų arena yra tokia. Nu, turit kaip ir namų areną, kaip ir okay, savo čia treniruotės, dirbat, nu, bet kai susirenka tiek žmonių, tai tokia atmosfera. Dėl tos atmosferos, šiaip esu, čia yra mūsų salė, mūsų namai, žinai, mes mūsų lankai, mes čia pripratę, žinai. Bet dėl žiūrovų, aišku, nu, kartais ir tas, kai atėjo, kad ir prieš tą Partizaną, aš atėjo, aišku, jie ir gan tikrai, kiek galėjo, tiek palaikė, aišku, tai skiriasi, kur tas 1600, kiek ten buvo, ar 700. Kur ateitų 5000, tai tas garsas patrigubėtų, tai tada būtų jau tas toks topas, žinai. Nu, bet aš sakau, tikiuosi ir mes ir visa komanda tikimės, kad tikrai po truputėlį didės tie žiūrovų skaičiai, ypač ant play-offų, ko daugiau tik būtų. Jūs jaučiatės jau šiaip, kad šį sezoną dar didesnį darbą, negu gal ir patys iš savęs tikėjotės, nei visi tikėjosi, nei šiaip jūsų galimybės gal neįkėjo? Aš tai manau, gal mes tai tikėjomės taip, kaip mes tikėjomės, mes žinojom, treneris žinojo treneris, ką surinko, jis surinko tai, ką jis norėjo, ko jam reikėjo. O mes patys ką, mes išėjom į aikštelę dirbti, stengtis ir yra pas mus tokia komanda, kurie visi stengiasi, nėra tų individualistų tokių, kurie pas mus visose varžybose gali būti vienas ar kitas lyderis, nėra taip. Ir mes už aikštelės esam kaip komanda, ir mes aikštelės esam kaip komanda. Tai žinau, kad tas expectationas mūsų buvo labai prastas iš visos Lietuvos visuomenės, ten iš žurnalistų, iš ekspertų, iš žmonių, jau visi mūsų nurašė, ten patrankų mėsą mes būsim. Aišku, dabar visiems liežuvį atgal susijėjo, jau taip nebekalba. Tai tiesiog. Tai gal tas, va, tas dar gal davė tokį labiau motivaciją, kai pradėjom žaisti ir pradėjom laiminėti, kad visi, va, dar ir sakau, aišku, treneris labai daug davė, tai yra superinis treneris, aišku, ir žaidėjai, kaip mes komunikuojam vien su kitu, mes stengiamės ir aikštelį būti su komanda, ir aikštelį stengiamės ir kas su šeimom, kas be šeimų, susirinkti ir pavakarieniauti ir pasikalbėti, ne tik, kad atėjom į aikštelę ir pasportavom ir visą geriausią, tiesiog stengiasi, kas yra, kurie be šeimų, tai ir taip, ir kavinė nuina, ir kavos ten, ar susitinka, ten kažką paveikia, tai dėl to irgi dasideda, kad mes tokie, mes ir nesipykstam tokie, nu, žinai, aišku, visą laiką būna kažkokių tokių kelių pykčių per čia, normalu per metus laiką, bet šiaip
labai, sakau, draugiškai žmonės, komanda visa draugiška ir tas labai daug dada, iš tikrųjų, labai. Turėsi komandų, kur vat, atrodo, gal rezultatų galėtų būti geresnių, jeigu ne vat, tokie vidiniai kažkokie brikščiavimai, kur jauti, kad nu, didelė įtaka daro? Esu, aš jau esu, bet neskelbsim tos komandos, bet esu. Rytas. Esu, jo. Bet tais laikais, žinai, ten buvo ir Vainauskas, tai ten trenerių rokiruotė buvo kas savaitė, tai ten, tai va, gal dėl to komanda tikrai buvo gera. Tai va šitoje vietoje, kur gal gali pasakyti, kad tai buvo. Nu tai jo, kai keičiasi žmonės prie tik vieną taikytės, tai biškai ten buvo galas sunkus ten. Bet nieko irgi praėjom. Apie Čaną kažkaip ką gali papasakoti, jis jau čia kiek metų dirba Panevėžy, realiai dirba sėkmingai. Jis nėra turbūt tas tipinis Balkanų treneris. Oi ne, visas šitas, jis tikrai nėra tipinis Balkanų treneris, bet apie Nenadą, tai nu... Kol kas jis man vienas iš geriausių trenerių, pas kuriuos teko dirbti, nes nu, yra labai protingas, aišku, pas buvęs krepšininkas, gal tas irgi dareda, bet protingas nuo krepšinio iki gyvenimo, tiesiog su juo gali pakalbėti ir jeigu kažkas yra, ten visą laiką pasakys tau, sakys, jeigu kažko tau reikia, aš tau galiu patarti, jeigu tau tai padės. Nu, tiesiog jis yra labai atviras, jo gali kalbėtis, jis nėra tas, kuris atėjo ir per 19 apšaukė visus ir išėjo. Tiesiog ateinam, darbas yra protingas, viskas sudėliota, kaip turi būti. Kažkas yra, tu jis netgi pats kartais pasako, tu ateik man pasakyti, jeigu tau kažkas yra, mes bandysim, aš tą padėsiu. Sako, net, nu, tiesiog manis tai kol kas yra tai tik gerų žodžių ir nu, super treneris, iš tikrųjų visa taktika, nu, super. Mhm. Nes būna turbūt trenerių, kurie, žinai, esu girdėjus, kad kai kurie prašo ten masažistų per žaidėjus, žinai, sužinot, kad papasakotų kažką per aplinkų, nes patys ten neturi tokį ryšį. Jis nekartą nėjęs, jis nekartą esi minėjęs, pasakęs, norit ateikit pas mane, aš su juos tengiuosi irgi daugiau, bet mes ir prie sezoną su juo kalbėjom, sako nu, kad jau prieš pasirašant, sako, ar ne, gal po pasirašymą, nes su juos mes skambinomės, kalbėjomės, jis sako, sako, aš tave žinau, sako, aš tam paskambinu ir tam, kur tu žaidėjai, viskas yra super, sako, žinau, tavo traumas, sako, sportuosi, žiūrėk, kas skaudės, ateik man pasakyti, galėsi palisėti vieną dieną, ar sezono metu kažkas jausi, nebijau kalbėti su manim tiesiog. Nu, jis man patinka, jis labai yra žmogiškas, draugiškas treneris. Jis nėra, jis yra, aišku, jis yra treneris ir mes visi žaidėjai jam didžiausią pagarbą turim ir rodom, nieks neatsikalbinėja, vat, sakau, kas yra to, jis yra viską dabar taip sulipdęs, kad jokio atsikalbinėjimo, jokio pykčio nėra prieš trenerį. Niekada, nu, kažkur, dažniausiai kažkoks vienas, kažkur ar kitas, kas tiek kažką atsikalbinės, čia jokio nėra. Sakau, yra taip sulipdęs komanda, vien dėl to, kad jis yra toks, sakau, yra protingas, draugiškas ir nu, nežinau, net, nu, tiesiog vien geri žodžiai, nu, sakau, super, man tai sakau, aš džiaugiuosi, kad aš čia pasirinkau, džiaugiuosi, kad tokį trenerį turiu. Tai val kol kas. Čia gal šiaip jau toks retas balansas, kai tu turi išlaviruoti, kai kurie bando būti tiek autoritetai, kad ten ant tie žaidėjai tokie, žinai, žiūri tai va, tą trenerį. Va čia treneris, žinai, tas, čia estumas. Jis yra treneris, jis taip, jis yra autoritetas, bet jisai to neparodo. Jisai viską padaro taip, kad atrodo viskas gražiai, gerai, draugiškai. Bet iš tų žodžių supranti, kad tu esi žaidėjas, jisai tau nes ten... Nu, turbūt supradai, ką turėjau pasakyti, tai va, tas irgi labai daug dadeda. Sakau, kaip treneris jis man kol kas, tai vienas geriausių trenerių, pas kurios teko būti. Mhm. Kaip manai, Eurolygos klube jis galėtų dirbti, šiaip dabar išnekamoju, čia gal Nena dažnai iš Žalgiris, koks pasižiūrėt galėtų kaip variantą? Manau, kad drąsiai. Tikrai galėtų jis, aš manau, jis ne kad galėtų, tikrai gali ir tikrai bus. Gal ne kitais metais, gal ne daikytis, bet kažkada jis tikrai bus. O jis toks krepšinio fanatikas šiaip yra, kiek tu žinai, kiek va, taip, žinai, kiek, nežinau, jisai stebė viską, ten, nežinau, yra kas ten gilinasi, bet kaip visas lygas žiūri ten kažką. Nežinau, manau, kad jo šiaip, nu, tai visi treneriai žiūri visas varžybas, visi kas kur žaidžia, nes šiaip, sakau, aš man bent jau taip manau, kad turėtų būti irgi, čia kaip kiekvienas treneris turbūt. Sibet, lošimo automatai. Sibet, lažybos. Sibet, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.